Sveiki ir ačiū, kad remiat. Jūsų dėmesį į spalio 21-osios trumpusios žinios. Tęsiasi karas tarp Armenijos ir Azerbaidžano ir jį remiančios Turkijos. Praėjusią savaitę vėl žymiai geriau sekėsi Azerbaidžano pajėgoms, o per pastarąsias 4 dienas panašu įvyko esminiai poslinkiai. Azerbaidžano pajėgos galutinai pramušė armėnų pasipriešimą ir ženkliai pasislinko pietinėje fronto pusėje. Jau galima patvirtinti, kad užimti Džebrail, Hadrut, Fizuli miestai, Azerbaidžano kariuomenė su mūšiais praėjo Kuturbulaka, Kapanli ir keletą kitų gyvenančių Bazarčiai, armėnų vadinamos Vorotan upės lėnyje, kuriuo veda kelias į Lačino koridorių, jungianti Armėniją su Kalnų Karabachu. Labai svarbus yra vakar įvykęs Zangelano kaimo, turinčio gal kokius 400 gyventojų užėmimas. Tai reiškia, kad Azerbaidžanas pietuose praktiškai pasiekė Armėnijos sieną ir pilnai atkirto Karabachą nuo Irano. Azerbaidžano pajėgos, kurios jau kontroliuoja pietinį kelią iš Armėnijos į Karabachą, turi galimybę apšaudyti ir šiaurinį kelią, greitai gali tokiu būdu pasiekti Lačino koridorių ir visiškai pilnai izoliuoti Karabachą nuo Armėnijos. Nors vakar iki Lačino jiems buvo likę apie 35 km pakankamai sudėtingo reljefo, jau vakare pasirodė pranešimai rodo, kad šis atstumas sumažėjo beveik trečdaliu, tiesa pasislinkta geografiškai lengviausia dalimi. Jei armėnai praranda Lačino kontrolę, karo lemtis apspręsta. Karabachui tektų funkcionuoti salos režimu.